Sveiki visi Lojotekos lankytojai, jeigu dabar galima laikytis, žiūrėtojai ir klausytojai. Aš esu Eglė Ramoškaitė, jūs turbūt manęs nepažįstat, nebent matėt kur nors prašmėžuojant, arba esat susipažinę su mano praeitą ir ankstesnė kūryba. Aš nesu jūsų mokinė, kad ir kaip būtų gaila, nebesu mokinė jau kurį laiką. Sakyčiau, seniai, bet nenoriu taip sakyti, kad seniai. Taip pat nesu jūsų mokytoja, nors žinau, kad čia mokytojai taip pat dalinasi tų knygų rekomendacijomis. Esu rašytoja ir štai iš tos knygos autorė. Dėl to nesijaučiu labai labai kažkaip čia keistai būdama ir truputėlį nukrypdama nuo rekomendacijų kanonų, kadangi kalbėsiu apie savo knygą. Iš tikrųjų, pasimatymuose su knyga jūs kalbatės ir visi autoriai, kurie irgi apsilanko, kalba apie kažkokias tai geriausias skaitytas knygas, apie tas, kurios labiausiai patiko, paliko didelį įspūdį. Bet iš tikrųjų, o kadagi knyga yra pati geriausia, kada jinai mums patinka, koks yra tas bruožas, kuris apibūdina, kad knyga yra labai labai gera, jų knygų yra visokių. Ir kiekvieną knygą galima padėti į vis kitą gerumo lentyną, atsižvelgiant į siužetą, atsižvelgiant į žanrą, į tai, kokias temas nagrinėja ir taip toliau. Bet aš manau, kad universalioji taisyklė, kada knyga yra labai gera, yra tai, kiek kartų mes ją skaitėm. Arba jeigu jūs, pavyzdžiui, skaitot kokią nors knygą ir jau tikrai žinot, kad skaitysit kažkada, tai vėl nesinai jums taip, ten kažkaip tai viduje palieka gerą įspūdį, tada knyga yra labai gera, pati geriausia ir dar kažkokia tai ausia. Šitą knygą aš skaičiau apie 40 kartų, tiesą pasakius, niekada neskaičiavau, kiek kartų aš iš tikrųjų ją skaičiau, bet 40 tai tikrai, tai dėl to galiu drąsiai teikti, kad tai yra viena mano geriausių skaitytų knygų, kadangi skaičiau šitiek kartų. Tai štai jums ir atsakymas, kiek skaitimų užtrunka, kad knyga tokia, kokia yra, tas galutinis rankraštis pasiektų skaitytoją, tai yra pasiektų jūs. Knyga yra skirta paaugliams, tai yra skirta kiekvienam iš jūsų. Čia rimtai, čia aš nesakau, kad tiesiog bendrai aš knygą netgi dedikavau. Paskaitysiu, kaip atrodo ta dedikacija, galite matyti. Tai knygą skiriu visiems Kailams, Herietams, Beverliams, Neitams, Lukams ir Tomams, kas kart pabudę galite rinktis iš naujo. Aišku, tiems, kurie neskaitė iš tos mano knygos, kurios pavadinimas beje yra ne tik geri, ne tik blogi. Tie vardai ir ta dedikacija turbūt nieko nereiškia, bet aš noriu išduoti, kad tai yra veikėjų vardai ir kiekvienas iš mūsų galime bent jau viename veikėjuje atrasti kažką tai tokio, ką mes patys turime savo viduje. Kodėl aš iš karto pradedu savo pasakojimą apie knygą nuo to, kad ji yra skirta paaugliams, kas man atrodo yra, ką man atrodo yra labai labai svarbu paminėti. Ar jūs iš vis pavyzdžiui žinote, kuo knyga skirta paaugliams skiriasi nuo visų kitų kategorijų, amžiaus kategorijų skaitytojams skirtų knygų, tai yra vaikų knygų, suaugusiųjų knygų. Paaugliams skirta knyga rašo apie paauglius. Apie tai, ką jie išgyvena, apie tai, kas jiems yra įdomu, su kokiais iššūkiais, kokiomis problemomis susiduria. Tai yra natūralu, kad turbūt dauguma jūsų skaitomų knygų yra visai ne knygos paaugliams, nes net tiek tos pačios mokyklinės programos yra sudarytos iš knygų paprastai skirtų suaugusiems, kurias irgi būtina skaityti dėl jų meninės, dėl istorinės reikšmės, dėl temų, kurias jos tenai nagrinėja. Bet niekada joks paauglys nesusitapatins, negaliu sakyti ten jau taip 100% niekada, bet dažniausiai susitapatinti su knyga skirta suaugusiems žmonėms, jaunesnio amžiaus skaitytojams yra be galo sunku. Tiesiog jūs, jeigu esate paauglys ir žiūrite šį įrašą, jūs dar nesate išgyvenę tiek įvairių sudėtingų situacijų ir nebūtinai sudėtingų, tiesiog suaugusiojo gyvenimo situacijų, dėl to pajusti tą knygą pilnu emocinių ir pilnu suvokimo spektrų yra tiesiog neįmanoma. Knygose paaugliams veikėjai yra paprastai paaugliai, dėl to tapatinti su jais ir išgyventi knygą ir pasiimti iš jos tą, ką jinai gali jums duoti, lengviausiai yra iš knygų skirtų būtent paaugliams. Apie ką yra šita knyga? Galiu iš tikrųjų ir nuskaityti ant viršelio, kaip parašyta, kas yra anotacija, bet aš nenoriu to daryti, nes tai galite padaryti visi. Aš trumpai savai žodžiais papasakau, tai yra apie 15-metę Herietą, ką ir minėjau, kad knygose paaugliams pagrindiniai veikėjai paprastai yra paaugliai, tai čia yra 15-metė Herietą. Ir vieną dieną mokykloje dingsta paralelinės klasės draugas Kailas, iš kurio anksčiau populiariųjų mokinių grupelė knygoje vadinami dešiniaisiais tyčiodavosi. Tie dešinieji nusprendžia, kad reikia jį surasti, jie visgi mano, kad yra kalti dėl to, kad jisai dingo, nes nu, o gal jie padarė kažką tai, kažką dėl ko tas Kailas nusprendė pradingti, pabėgti, galbūt dar kažkas jam atsitiko, visgi yra baisu. Kadangi jie jo nepažinojo, netiesą pasakius, nelabai gerai žinojo, kaip jis ten tiksliai ir atrodo, jie nusprendžia į pagalbą pasitelkti, vat tą mūsų pagrindinę veikėją Herietą, 15-metę Herietą,
kuri irgi kaip Kailas buvo tokia knygoje įvardinu juos kaip nepriklausomus vienišius, tokius atsiskyrelius, iš kurios jie iš tikrųjų irgi tyčiodavosi. Jie manė, kad Herieta jį pažinojo, kadangi jie su Kailu buvo labai panašus tų dešiniųjų akise. Bet to pati Herieta patvirtino, kad taip, aišku, jinai jį pažinojo. Tik tai jinai nėra su juo niekada kalbėjusi, kas atsitinka. Tai yra knyga, kurioje tas Kailo kelionė, Kailo paieška ir to kaltės paieška susipina su melu, pykčiu ir netikrumu, kurį išgyvena pati Herieta. Turbūt jau pajutote, kad knyga yra apie patyčias, bet iš tikrųjų aš apie tas patyčias nekalbu kaip apie patį aktą, tai yra kažkas kažkam kažką pasakė, kažkas kažkaip sureagavo ir taip toliau, bet aš kalbu apie tai, dėl ko tai atsitinka. Aš raginu tas patyčias pažvelgti truputėlį tokiu platesniu spektru, jo patyčiasgi nėra tik tai žodis ar nėra tik tai veiksmas, nėra tai, kaip mes jį priemam. Tai yra kur kas daugiau, kur kas giliau. Nors iš tiesų šita knyga man pačiai nėra labiausiai apie patyčias, tai daugiausiai mano supratimu, tai yra tos temos, kurios man buvo pačios įdomiausias, kurias buvo įdomiausia kalbėti, rašyti, kurias aš pastebiu, kad su kuriomis aš pastebiu, kad jauni žmonės susiduria, tai yra pasirinkimų klausimas. Kai tu turi pasirinkimus, tavo nuomonė du, kurie abu yra negeri, ką tada rinktis, kaip nuspręsti, kuris iš jų yra teisingesnis, jeigu vienas gali sugriauti tavo savivertę, o kitas tavo didžiausią svajonę, ką daryti tada. Taip pat tai yra knyga apie mūsų lūkesčius vieni kitiems, apie tėvų lūkesčius vaikams, apie tai, kaip vaikai nori juos pateisinti. Sakau, vaikai tai yra tėvų vaikai, tai yra apie paauglius vis dėlto. Ir aišku, knyga yra apie tai, kad kartais mes labai labai norime pasakyti kam nors, ką nors, bet mes nežinom kaip. Iš tikrųjų, niekada neskaitau knygų ištraukų per knygų pristatymus ar kažkokius video įrašus, bet šį kartą, jeigu jūs nesat susipažinę su mano ankstesne kūryba, nematėte šitos knygos, nežinot, ką aš šiaip veikiu, ką aš darau, kas aš esu per žmogus, niekur manęs nematėte, tai noriu tiesiog paskaityti labai labai trumpą, kad pajustumėte atmosferą, kaip ta knyga atrodo, kaip jinai yra parašyta. Vos viena pastraipa, bet to šita pastraipa yra mano pati mylimiausia iš visos knygos. Per visus savo neilgus metus šioje žemėje supratau tokį dalyką. Skausmas nėra begalinis. Skausmas yra matematika, paprasčiausias skaičius. Galvoju apie tą savo skausmą tiek kartų, kol jis išnyksta, iš prisiminimo lieka tik vaizdas be jausmo. Tu pasirenki, kaip dažnai prisiminsi. Mano bangos buvo tie skaičiai, mama buvo iš tų, kurie skaičiuoja metai iš metų, iš tų, kurie nori kalbėtis, kai jaučiasi šūdinai. Tokiu gražiu žodžiu ir pasibaigė mano šitą pastraipą. Knygą iš tikrųjų galite įsigyti visiškai visur, kur tik tai galima įsigyti knygas. Tiesa, aš nepaminėjau, kad ši knyga yra praėjusių metų tokio vieno didžiulio konkurso, kurį organizuoja leidykla Alma Litera su nepriklausomais ekspertais, tai yra paauglių ir jaunimo literatūros konkurso nugalėtoja. Tai yra įvertinta knyga, taip pat aš žinau, kad jinai tikrai labai patinka paaugliams, nes paprastai daug kas perskaita ją, jaučia norą man apie tai papasakoti ir aš tikrai visada labai laukiu įspūdžių. Tai jeigu perskaitysite šią knygą ar norėsite man ką nors apie ją pasakyti, būtinai rašykite su ir Facebook'e, mano asmeniai paskyroje, tai yra Eglė Ramoškaitė. Arba dar turiu Facebook'o tinklaraštį, vadinasi, nerašy, kuriame kalbu apie rašymą, jeigu jūs esate patys rašantys ir jums įdomu sužinoti ir daugiau apie rašymą ir mano minčių apie tai, ką aš manau apie rašymą, kaip man sekasi, kokiu aš patarimų galbūt turiu netgi rašantiems. Tikrai apsilankykite ten ir būtinai parašykite man savo komentarus. Ačiū labai, kad klausėte. Iki kitų.